Praėjusį penktadienį Alytaus rajono Butrimonių seniūnijoje lankėsi Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis, kur kartu su lydinčiais asmenimis bei Alytaus rajono savivaldybės meru Algirdu Vrubliausku aplankė žymiausias totorių vietas Raižiuose, bendravo su vietos žmonėmis, o vakaro Butrimonių gimnazijoje susitiko su atvykusiais krašto žmonėmis. Dalinimasis patirtim, jis yra labai, labai, labai prasmingas. O šiandien mano darbo parapija buvo čia. Pradėjom nuo 40 totorių kaimo, paskui jau važiavom į Alytaus rajoną ir lankėmės daug kur. Ir dabar jau, nežinau, bet atliksiu išpažinti, kokie jau čia įpavyks man. Kas yra įvykę per šiuos trejus metus ten aukštai, Seime, gero, o apie ką mes nedažnai žinome, girdime ir mąstome. Seimo pirmininkas lankė mus šiandien nuo pirmos valandos ir pirmiausia tai atvažiavo su į totorių bendruomenę ir tikrai mes labai šiltą jaukų susitikimą turėjom. Na, man visada malonu važiuoti į Raižius pas totorius. Tai yra tie 21 metai skelbti Seimo totorių metais, dėl to mes tam tikrus darbus aptarėm, pati savivaldybė prisidėsim. Nu, paskui mūsų vizitas tęsėsi į Butrimonių gimnaziją, kur vėlgi čia yra. Ir buvo pasveikintas akademikas Lisaravičius, kuris kažkada tai ir gal berods ir dėstytas buvo Seimo pirmininko dabartinio. Na, toks gražus sutikimas su bendruomenė, su pedagoginė bendruomenė, inteligentija tiesiog, na, reikia bendrauti, nes bendravimuose ir tiesos paieškuose iš tiesų turim abipusės naudos. Taip yra kalbama, kad 2%, jeigu nedeklaruoji pajamų savo, 2% negalėsi skirti bet kuriai ar bendrijai ar bendruomenei. Jeigu tu nori panaudoti mokesčius, kurie turėtų nukeliauti į valstybę, valstybė tau sako, kad yra tokios sąlygos. Alytaus rajone lankėmės gyvenvietėse, kur yra totorių bendruomenės. Ryšim su tuo, kad yra paskelbti Seimo, paskelbti totorių kultūros ir istorijos metai, 21 metai, ir siekdami sudaryti kažkokį tai konkretesnį planą, ką ir turėtume nuveikti per tuos metus, kurie bus dar tik už metų, apsilankėm tose bendruomenėse tam, kad galėtume išgirsti, ko žmonės norėtų ir ką galime sukurti. Tai visgi apie šį trumpą kadencijos laikotarpį spėsite dar tuos darbus ir jų norus įgyvendinti? Tai yra uždavinys vyriausybei. Šį planą turėtų dar parengti mūsų vyriausybė, bet mes visada tikimės, kad ta vyriausybė gali turėti tęstinumą kitoje kadencijoje, todėl įsipareigojimai jie turėtų būti tęstiniai, ypač tokie. Jie yra prieš bendruomenę įsipareigojimai, jie negali būti tokie, kad viena vyriausybė darytų, kita vyriausybė nebetesėtų. Tai yra, jie paskelbti ir niekur nepastrauksime. Totoriai yra mūsų šimtmečių bendrapiliečiai ir nematyti jų intereso, nematyti jų veiklos ir jų bendruomenių būtų negražu. Ir dabar, sakysim, baigsis mūsų šitam direktoriui rotacija, susimman atkis ir važiuoju kur kitur. Dalyvau konkursė, žinoma, jis laimės daug kur, bet ne čia. Tai jaugi čia gyvenimas, o čia yra navai, o čia yra šeima. Į ką čia panusiu? Tai čia yra, sakysiu, rimtai visų direktorių, visą direktoriją užkrėsti vėžių. Daugiau negu 200 vidurinių mokyklų gimnazijų neturi vadovų, tai negu nieko apie tai nešneka niekas. Tai bet kokiu atveju, tai ką jūs keliat, yra tikra gera problema ir ji tikrai egzistuoja. Ir dabar, kaip sakot, gerus direktorius išleisti į gatvę. Ta problema buvo iškelta ne dėl to, ta problema buvo iškelta tikrai dėl tų mokyklų, kur buvo problema, kur negali iškrapštyti blogai dirbančio direktorius. Iš tiesų, man buvo didelė garbė parengti
šito vizito darbų atvarkę, numatyti, taip sakant, kur mes lankysimės, ką mes veiksim. Džiugu, kada aukščiausi valstybės vadovai atkreipė dėmesį į tokias neskaitlingas bendruomenės, kaip mūsų istorinės bendruomenės. Ir labai gerai, kada vyksta tas abipusis ryšys, bendravimas. Danielius net naujienų portalas kviečia žiūrėti pačių įdomiausių video reportažų.